Ilgien dienoms bei pavasarėjant orui vis daugiau laiko praleidžiame savo kiemuose, soduose bei daržuose. Juk reikia tiek visko paruošti, nugenėti, pasodinti ar įtaisyti, kad būtų gera ir jauku vasaroti. Ką reikia pavasarį būtinai pasidaryti, aišku, medžių genėjimas. Jeigu kalbėtumėm apie vėjos priežiūrą, tai bus vėjos skarifikacija, tai vadinamo seno žolės veltinio pašalinimas. Aišku, tada eina visi tręšimo darbai. Taip pat paraleliai prie tų pačių netgi tręšimo darbų ir prie tos pačios skarifikavimo galima priskirti ir samanų naikinimo darbus. Anksčiau klausimų, kas visą tai atliks, nekildavo. Šiandien darbuotis lauke ne visi gali ar spėja. Seniau tas pats veltinis buvo šalinamas rankomis arba kitaip sakant ten su grėbliais ir panašiai. Dabar yra technika, yra specialūs mechanizmai, kurių pagalba tas darbas tiesiog atliekamas žymiai greičiau ir kokybiškiau. Tai jeigu turi tokius mechanizmus, tai žmonės gali pasidaryti tą darbą patys. Jeigu neturi, žinoma, būtų geriau, kad kreiptis į specialistą. Didžiausias tokios srities specialistų poreikis buvo juntamas prieš keletą metų. Tada pavasarinių darbų užsakymų eilės būdavo sudarinėjamos dar žiemą. Šiandien situacija kiek kitokia. Sunkmetis pakoregavo tiek darbų kainas, tiek įmonių skaičių. Didžiausias pikas, galim pasakyti, ta pasmė, konkurentų prasme, tai buvo gal 2008 metų pradžia. Tai tada buvo tikrai labai daug konkurentų. Iš tikrųjų, praeiti metai labai daug atsijavo įmonių, daug įmonių neišsilaikė, daug žmonių, kurie dirbo ant savęs, jeigu galima taip pasakyti, arba su patentais, taip vadinantų patentininkų, irgi neišsilaikė. Mes jaučiame šiokį tokį palengvėjimą konkurentų prasme, nebėra tokio didelio spaudimo žemyn kainos prasme. Jaučiasi toksai stabilizavimas, žmonės suvokia, kad yra tam tikra riba, ir kitai sakant, pajautė tam tikrą ribą, kur žemiau jau nebeįmanoma dirbti. Kiek plačiai bus atverta piniginė aplinkos tvarkymui bei puoselėjimui, gali nuspręsti tik pats klientas. Tad specialistai patarė prieš kreipiantis tiksliai žinoti, koks yra darbams skiriamas biudžetas. Yra klientai, kuriems tai yra, pačio didžiausio svarbumo daiktas, visiškai nesvarbu, kaip atrodo jų namas, stogas, pamatai, langai ir taip toliau, kas iš tikrųjų turi kažkokios reikšmingos įtakos ten, gyvenimo kokybė ir panašiai. O didžiulis dėmesys yra vejai, kad nebūtų išpuosti, kad graži, kad kaimynas sakytų, kaip pas tave gražu. Tas yra klientų, kuriems visiškai tas pats. Iš tikrųjų yra žalia, neturi būti žalia, viskas. Dėl kiek per ilgai užtrukusio tikrojo pavasario, šiais metais sodintojai neskuba rinktis daržovių sėklų. Iš ties šiais metais tas pajutimas, kaip matote, pavasaris gerokai vėluoja ir mes truputėlį, jaučiame, kad mūsų pirkėjai kaip ir nelabai veržiasi ir skuba į tas parduotuves. Bet tikimės, kad artimiausių metų saulutė dar stipriau pašvies ir išties dar sulauksime tos pirkėjų bangos. Nors užsienio tiekėjų kainos ir kilo, specializuotose parduotuvėse ieškantieji sėklų didelių kainų pokyčių nepastebi. Kaip ir kasmet, tradicinių daržovių sėklų kainos svyruoja nuo pusės iki 4, brangesnės gali siekti 10 litų. Pirmo ketvirčio rezultatus peržiūrėjus, palyginus juos su pernai metais, augimas yra 9%. Įmonės pardavimai yra didesni 9%. Pernai metais tas skaičius buvo didesnis, buvo 20%. Tai reiškia, kad kaip ir visur, mūsų pirkėjas stengiasi taupyti. Jisai tiesiog perka tikslingiau, jisai apgalvoja viską iš anksto, ateina žmonės tiesiog su planais, su sąrašais, jie aiškiai žino, ko jie nori ir kiek jiems reikia. Tiesiog labiau skaičiuoja, kaip ir visi pirkėjai, visur manau. Kaip ir kasmet, šiemet lietuviai daugiausia sodino pupeles, žirnius, pomidorus bei agurkus. Be tradicinių daržovių, kiekvienas save gerbiantis sodininkas į daržą turėtų įsileisti kokią nors naujieną. Statistikos duomenimis, apie 10% kasmetinio sodininkų derliaus būna dar nebandyta nauja rūšis. Kartais atsitinka taip, kad pakintas, vadinkim, kažkokio tai pavyzdžio, ar vėlgi kažkokios tai, paskaitęs kažkokius tai šviečiamuosius straipsnius, jisai atveria tą savo daržo duris išties dideliai grupiai tų naujienų. Vat šiais metais ir šiais ir praeitais metais taip atsitiko su prieskonių sėklomis. Išties labai populiaru pasidarė auginti prieskonius tiek darže, tiek ant palangės. Ir žmonės, tie, kurie iki šiol nebuvo darę to, jie pradėjo tiesiog labai noriai ir gausiai pirkti prieskonių sėklas ir auginti jas.
Specializuotų parduotuvių tinklai teigia, kad eksperimentuoti labiau linkia jauni sodininkai, kurių šie taip pat sulaukiantis. Tad norintys savam darže raškyti pačių išaugintus vaisius bei daržoves, suskubkite to pasirūpinti.